Prisimink, bro, gyvenime yra pačios svarbiausios dvi datos. Tai yra tavo gimtadienis ir kai tu žinai, kam tu gimėjai. Elkis, jau rytas, tavo šansas. Ši diena geriausia diena tavo gyvenime. Būtent šiandien, būtent šią akimirką, tu gali pakeisti viską. Šiandien tau yra šansas pasiekti savo tikslą, siekti savo svajonę. Žinai kodėl? Dėl to, kad tu gyvas, kvėpuoji. Tu atsimerki ryte ir tu turi galimybę. Tu turi galimybę daug didesnę negu kiti žmonės. Nes kai kurie žmonės šią naktį jau nebeatsimerki. O tu atsimerki. Tu gali. Gali pasiekti. Tada klausimas tau. Koks tavo planas? Ar tu pasiruošęs? Ar tu tiki savimi? Ar tu tikrai to nori? Ar tu paukosi viską dėl savo tikslo? Tu visą laiką skirsi tam. Tu tikrai nepasitrauksi nuo savo kelio. Sakyk dabar savo labai aiškiai. Tu žinai atsakymą dabar. Tau nereikia nei galvoti, nei mąstyti, nei svarstyti. Tu žinai atsakymą. Mums nereikia laiko kažkam pergalvoti. Mes visada žinom atsakymą. Į kiekvieną klausimą mes žinom atsakymą dabar. Ši diena, būtent ši diena yra tau. Šitas rytas būtent yra tau ir tau skirta. Tai yra galimybė gyveninti svajonę, kurią labai ilgai atidėlioji. Įgyvendinti verslo sandorį, kurį tu ilgai labai atidėlioji. Elkis, bro, būtent šiandien aš linkiu tau pasiekti. Tai tu šiandien esi vertas, nes tu sau pasakei, kad tu esi vertas. Tu sau pasakei, kad tu tiki savimi. Tu sau pasakei, kad tu gali. Tu sau pasakei, kad būtent šiandien tu pakeisi viską. Svarbiausia, tu patikėjai tuo. Tikėjimas keičia viską. Aš tikiu tavimi. Aš tikiu, kad žmogus gali pakeisti savo likimą. Aš tikiu, kad kiekvienas žmogus gali sukurti gražų rytojų. Aš tikiu, kad kiekvienas gali sukurti svajonę savo gyvenimą. Aš tikiu, kad kiekvienas iš mūsų galime viską. Vienintelis trukdis mūsų gyvenime yra mūsų abejonės. Šiandien tu neturi abejonių. Tu turi tik tikslą ir tik tikslą. Ir nieko daugiau. Patik tikslą kiekvieną akimirką, kiekvieną minutę. Galvok apie tai. Jausk tai. Jausmas nuves tave į ten, kur tu turi būti. Būtent tau tikėjimas ir jausmas nuves ten, kur tu turi būti. Tiesiog pasitikėk tu. Tai įrankis, kuris neturi klaidų. Tai yra tobulas. Tai ar klausai, ar tiki, ar matai, ir ar tu pasiruošęs. Jeigu taip, likis brol, gerai, pasiimk šiandien viską. Šiandien šis pasaulis priklauso tau. Šiandien visos galimybės priklauso tau. Šiandien visi žmonės tau padės. Šiandien tausi laiškus, į kuriuos atsakydamas tu suprasi viską. Šiandien gausi skambutį, kuris pakeis tau gyvenimą. Šiandien džiaugsiesi savo laimėjimus, nes tu patikėjai savimi. Aš džiugiuosi už tave. Aš linkiu tau toliau tikėti savimi ir eiti į priekį. Nes ši diena pasibaigs ir ateis kita diena. Ir vėl tu pradėsi viską nuo pradžių. Tikėk, brolsi. Tiesiog tikėk. Tikis, eina. Šiandien mes pakeisime viską. Brol, greitai susitiksime
vyrų stovyklose. Ir mes pasikalbėsime apie tavo tikslus ir rezultatus. Iki greito, broli. Laukiu.